back in ETV. Sveiki, su jumis Balkon ETV Kaunas ir šiandien mes svečiuojamės nuostabiame jachtklubo restorane ir su mumis kartu Martynas ir Dominikas. Ir jie mums atliks kūrinį. Tik tau ir man. Buvo taip seniai, kai aš ir tu dar buvome vaikai. Svajojom pasaulį sukurti iš naujo kitai. Gulėdavom pievoj, dainuodavom saulį, kai jį užgesus jau buvo seniai. Bet tau ir man tada nerūpėjo tai. Tik tau ir man, tai liks amžinai ir ne bet kam. Jausmai apie mus, seniai tokius jaunus. Tik tau ir man, tai liks amžinai ir ne bet kam. Apie mus draugus, dabar sukūrusius namus. Jokingai kvailai tada atrodė man tavo plaukai, o raudoni žandai išdavė, kad tu tai supratai. Neskaičiavau aš myliu ištartų atbėgtų, nuo visų nuslėptų, o kartu ir tavo bučinių. Tik tau ir man, tai liks amžinai ir ne bet kam. Jausmai apie mus, seniai tokius jaunus. Tik tau ir man, tai liks amžinai ir ne bet kam. Apie mus draugus, dabar sukūrusius namus. Šiandien aš čia ir tu šalia, užaugusi žiūri į mane nepasikeitusiom mintim ir vis dar su drąsiom viltim. Tik laikas greitesnis ir pasaulis truputį keistesnis nei tada, kai mums užteko tiek nedaug. Tik tau ir man, tai liks amžinai ir ne bet kam. Jausmai apie mus, seniai tokius jaunus. Tik tau ir man, tai liks amžinai ir ne bet kam. Apie mus draugus, dabar sukūrusius namus. Hey! Amžinai ir ne bet kam.
sukūrusius namus. Dėkojame atlikėjams. Apie juos daugiau informacijos galėsite rasti jų Facebook paskyrose. Ir žinoma, nepamirškite sekti Balkonai TV. Balkonai TV.